Grįžtame į Siemens areną, kur dar tebe švenčia pergalę, gražią, įspūdingą ir solidžią pergalę Vilniaus Lietuvos ryto komandos gerbėjai ir mūsų pašnekovas Mindaugas Katelynas. Mindaugai, visų pirma su pergalę, dideliu skirtumu, kas yra taip pat labai svarbu, 83-55. Šiandien vėl pamatėme du Lietuvos rytus, pirmąjį iki 12-13 minutės ir po to visai kitokį. Tas antrasis, beje, patiko ne tik man, tačiau ir visiems. Ir to pačiam turbūt labiau. Ir kur buvo tokio skirtingo žaidimo bangavimo priežastys? Visų pirma, tai labai smagu, kad išlaikėm tą pirmą pamoką namuose. Aišku, pradžioje turbūt savo padarė jaudulys ir prieš savus fanus norisi atiduoti visas jėgas, gal šiek tiek perdegėm. Jie atsikovojo labai daug kamuolių, pelnė lengvus taškus, viską pataikė, bet, kaip minėjai, 12 minutėje kažkur tai pradėjom gerai gynyboje gintis, pradėjom žaisti savo žaidimą, neskubėjom, taip atsiplėšėm ir pergalį. Prieš rungtynės, kai analizavot Mariupolio komandos žaidimą ir tai, kokį jį pamatėme šiandien, buvo kažkokių skirtumų, netikėtumų? Na, gal, aišku, matėm, kad Mariupolis atvažiavo nepilną sudėtim. Pradžioje gerai lošė, po to gal baigėsi jėgos, nežinau, bet svarbiausia buvo sustabdyti jų metikus. Vienas iš jų, aišku, buvo Pečarovas, bet jis nežaidė ir, aišku, vienas iš uždavinių buvo leisti pelnyti taškus tiems žaidėjams, kurie nėra lyderiai komandai. Smagu, kad laimėjo. Manau, kad įvykdėm trenerio planą. Kągi, ačiū dar kartą su pergale. Belieka tik palinkėti pratęsti tą žygį kitą savaitę, kitą antradienį.